Sveikinu komandą ir mūsų fanus su pergalė. Sureagavom tik mes, tik fanai, jie atėjo, mus gausiai palaikė, buvo labai smagu žaisti savo areną šitokį atmosferai. Kas liečia rungtynės, tai pirmoji pusė, manau, kad nepavyko kontroliuoti rungtynių, todėl, kad nesustabdėm jų greito puolimo ir antrųjų šansų. Antroji pusė jau kažkiek greitą puolimą pristabdėm, liko antri šansai, jie pelnė nemažai taškų iš to. 14 antrų reboundų ir 22 taškai, tai dideli skaičiai play-off rungtynėms, taip kad čia yra dar vieta, kur privalom būti dar geresni. Apulime vėl prisimėm tas rizikas, ką rytas davė, jeigu pirmoje pusėje kažkiek laisviau metė tik tai įgis, kuris davė mums impulso, tai antroje pusėje atsirišo ir Ulanovas, ir Butkevičius, ir Taylor, ir tada jau laisviau užbaigėm rungtynės ir manau, kad antroje pusėje jas kontroliavom. Taip kad serija 2-1, bet žinom, kad nieks nebaigta ir bus sunku Vilniui. Važiuosim Vilniui, darysim viską, kad serija ten pasibaigtų. Treneri, ar buvo kažkoks pokalbis po rungtynių Vilniuje kraštesnės komandai? Buvo. Buvo pokalbis, buvo video, na, visų pirma. Rytas išėjo su žymiai didesnė energija. Gal net koncentracija, gal mus kažkiek užliuliavo. Paskutinį užtikrintą pergalį prieš Lietkabelį, tada pergalį namie. Galbūt jau pradėjom galvoti, kad serija baigta. Rytas galvojo kitaip. Ir tikiuos, kad daugiau tokių klaidų nedarysim. Kaip pavyko taip kardinaliai pakeisti komandą, nes atrodėte visiškai kitaip nei Vilniuje? Na, jeigu matėt Turkijos play-offus, tai ten dar kardinalesnis. Vieną dieną 40 taškų skirtumas, kitą dieną pergalė, kaip vaikų krepšinį. Taip, kad čia irgi daug kas priklauso nuo emocinio fono. Šį kartą jau emocinis fonas buvo mūsų ir tikiuos, kad ir paskutinėse bus. Markusas Fosteris su Chaime Čnike Vilniuje pridarė daug problemų. Šiandien jie buvo rezultatyviausi ryte, bet atrodė, jog didelės įtakos žaidimų nedarė. Kaip pavyko jas pristabdyti? Manau, kad pirmoji pusė dar šiek tiek jie, ypatingai Čnike, pridarė mums bėdų. Fosteris, manau, kad gana gerai pavyko pristabdyti, palikti jį su 13 taškų per 30 minučių. Manau, kad yra neblogas rezultatas. O darysim viską tą patį, dar grįžo dar ir Dovis Gedraitis, kuris gali jį stabdyti, tai manau, kad bus geriau. Arnas Butkevičius ką tik minėjo, kad kaip tik šiek tiek keitėsi gynybos sistemos prieš Markusą Fosterį. Ką būtent stengiatės daugiausiai atimti iš šio žaidėjo? Kad jis mažiau būtų vienas prieš vieną. Visą sezono metu tiek Eurolygoje, tiek iš dalies ir Lietuvos krepšinio lygoje matome Igno Brazdeikio bangotumą. Jūsų nuomonė, kas lemia tokias jo atkarpas, tiek net ir per vieneres rungtynės kartais? Jaunystė turbūt. Matom, kad jis turi didelį talentą, bet atėjo iš kitos mokyklos, kur visiškai kita koncepcija ir kur yra mentalitetas nieko tokio, kitose rungtynėse bus geriau. Na, mes prašom jau šitose, kad būtų geriau. Šiaip, kalbėti su Ignu serijos metu? Kalbėjom. Kalbėjom ir manau, kad tas padėjo. Tiek jam, tiek man. Prieš tai vykdamas į Jeep Arena sakėt, kad sutikęs esat karštesnių atmosferų. Su kokia nuostata važiuojat dabar? Na, sunku ten žaisti garsų. Fanai palaiko savo komandą kartais ir negražiais, necenzūriškais metodais, bet, žinot, kartais meilė, kaip sakant, neturi ribų, peržengia jinai visas ribas, taip kad mes turim daryti viską, kad jos nuliūdinti sekantį kartą. Kas bus svarbiausia Vilniuje, kad nepasikartotų ankstesnis scenarijus? Mano nusiteikimas. Manau, nusiteikimas ir manau, kad kontaktas ir ta būsena, karo būsena, na, čia nėra, čia finalas, čia lengvų nebus.
Dar serijos su Lietkabeliu metu teigiate, kad Žalgiris nežaidžia atkrintamųjų ritmų. Dabar matant jau visą finalą eigą, įėjo į tą atkrintamųjų režimą žalgiriečiai? Nieko naujo nepasakysiu, turbūt paskutinės keturios rungtynės, tai trys iš jų buvo geros, vienas Vilniui blogos, taip kad tikiuosi, kad tą gerėjančią tendenciją išlaikysim. Treneri, dar apie tas pokalbis su žaidėjais, kai yra emocinis ir tas fizinis nuovargis, ne, kaip sunku prieiti prie tų žaidėjų, kaip sunku parinktos gerus žodžius, tinkamus žodžius, kad juos užmotyvuoti tai serijai, o ne dar labiau juos pasmugdyti? Manau, kad labiau yra emocinis nuovargis. Kad ir koks būtų fizinis nuovargis, mes šį sezoną esam gana jauni, esam gana fiziški ir mes tos krūvius atlaikom. Turim rotaciją ir manau, kad viskas yra galvose ir na, kiekvienas žaidėjas yra skirtingos Europos, Amerikos mokyklos, bet šiandien buvo gera reakcija iš visų, gera buvo reakcija iš tų, kurie prasčiau sužaidė prie tos rungtynės ir kol kas manau, kad pavyko po paskutinį rungtynį su tos sutvarkyti. Isaiah Tayloras tampa Žalgirio lyderiu šitoj serijoje. Kokias mintis kelia šitas žaidimas? Galbūt jį reikėtų pasilikti kitam sezonui? Galbūt. Jisai naudojasi savo greičiu, ypatingai savo puolimu. Teisybės dėlį galiu pasakyti, kad ir gynyboje nebuvo daugiau klaidų šiandien. Taip kad net ir prieš tai buvusios rungtynėse raginom įimtis atsakomybės. Naštos ant savęs, jis yra geras vienas prieš vieną žaidėjas, ypatingai kai varžovai daug naudojamis meč situacijų, tai jisai tą gerai išnaudoja. Nemanot, kad jeigu ne tos traumas, gal būtumėm pamatę dar visai kitokį Isaiah Tayloro veidą to sezono metu? Gali būti, na, imkim teoriškai, ne kiekvienas žaidėjas turi 15 taškų vidurkį stipriam Ispanijos čempionate. Vidurkį, ne kažkokio kelių rungtynių atkarpos, taip kad čia nemažai ką reiškia. Treneri, buvo toks paslėptas Arno Butkevičiaus perdamas, ar pačiam pavyko spėti žiūrėti jį? Taip, be abejo, matė. Man atrodo, kaip dežavau, kažkur esu matęs tokį Arno perdavimą, jisai turi perdavimą, jisai yra geras ir su treneriu Žibėnu esam diskutavę, jisai yra geras, tai vadinamas connection guy, kai per jį eina kamuolys, jis labai gerai skaito situaciją, labai gerai atiduoda tą dar vieną ekstra, vadinamą hokėjaus perdavimą, taip kad kai gerai jautėsi, jis gali tokius perdavimus atlikti. Sveikinimai Žalgiriui, šiandien tikrai nusipelnė pergalės. Kas liečia mus, nieko dar nepralaimėjom, vis kova dar atvira ir stengsime čia sugrįžti. Šitos rungtynės buvo, ypač Žalgirio arenoje, labai dažnai rungtynės būna apie atkarpas. Ir tose atkarpose, kur darėm neteisingas smulkmenas, reagavom neteisingai ir nebuvome kartu šiandien, dėl to Žalgiris ir įgijo tą persvarą, kur paskui yra sudėtinga sugrįžti. Tai tokia yra rungtynių istorija. Treneri, koja gal pakišo trečiasis kelinys, kaip kalbėjote apie tas atkarpas, kaip galėtumėt paaiškinti tokią tendenciją? Žinom, kad duos daugiau kontakto, žinom, kaip išeidinės iš užtvaro ir mes negalime trečiose rungtynėse, esant vienas-vienas, taip išeiti kažkur paverkt prie teisėjų, kurie šiandien dirbo nuostabiai. Kažkur išsimušėm iš savo ritmo. Ne paskutiniai vietoj ir Žalgirio susukėtinta gynyba, tą reikia pripažinti ir tikrai atkreipdėmėsi, bet esmė, kad 8 klaidos per trečią kėlinį finale baigtis iš karto aiškiai. Prie to dar prisidėjo nepasiteisinusios rizikos mūsų gynyboje. Šiandien tikrai gerai pataikė šeimininkų komanda, tai viskas ir taip susikrovė, kad išgijo dviženklį skirtumą ir sakau, sunku yra sugrįžti paskui. Šiandien atrodė, kad komandoje neatsirado lyderio, aiškaus, kiek išmušė iš vėžių Žalgirio agresyvi gynybą. Šiandien prastokai dalinomės kamuoliu paprasčiausiai, lyg taip
per didžią pertrauką matėm, kad trys asistai buvo, to kartais trūko ekstra perdavimo, trūko kantrybės tos pačios, per daug nolėjom viską išspręsti viduliais veiksmais, nebuvom, pasikartosiu, nebuvom šiandien kartu ir nenusipelnėm pergalės. Tai yra aiškiau negu aišku. Markeris Normantas šioje serijoje atrodo, kiek išsimušęs iš vėžių, kiek trūksta kapitono pagalbos? Trūksta. Laukiam ir tikim. Išėjai sveikas, motivuotas, laukiam. Po antrųjų serijos rungtynių Vilniuje minėjote, kad laukiate žalgirio reakcijos, turbūt apie tokį žalgiriečių fiziškumą ar turėjote minėjį? Nebuvo taip, kad kažkoks nematytas fiziškumo lygis būtų, žinojom, kiek jie gali, bet šiandien mes nebuvom tokie kieti, kaip buvom antrose rungtynėse, tai tas ir skirtumas. Labai priminė pirmas rungtynės, kur aš tikrai skundžiausi net nuo tokių, kaip net pasakyti, finalo nepradėjimų. Nes tai taip, kaip mes atrodėm kovoje viens prieš vieną, tai nėra finalinės kovos veiksmai. Šioje serijoje daug kalbama apie sirgalius, apie jų kūrimą atmosferą. Ar šiandien Kaunėje pajautėte finalą, tas nuotaikas ir finalo priešiškumą? Gerą atmosferą susirinko, tikrai šeimininkų sirgaliai susirinko, sureagavo į antras rungtynės ir žinom, kad ir pati komanda Žalgirio padarys tą reakciją. Tą mes žinojom ir fanai pridėjo. Aišku, didelė arena, kiekybė yra, bet aš pasikartosiu, kad kokybė Vilniuje yra geresnė. Kokios reakcijos, ko reikia, kad serija dar sugrįžtų į Kauną? Pergalės. Ir tikėjimo, pastovėjimo vienas už kitą. Atkarpose, tose atkarpose žaidžiam prieš tikrai žiauriai gerą komandą. Tų atkarpų bus. Tose atkarpose mes turim išlikti kartu. Neieškot kažkur kažkokių, nekovot prieš demonus kažkokius. O išlikti kartu, viens už kitą pastovėt ir eiti, kaip pasakyt, ataką po atakos. Greit pamiršt prieš tai buvusią ataką. Ir šį sezoną buvo jau daug tokių momentų, kai buvom sunkiai padėti, bet labai dažnai mes iš jos išlipdavome. Todėl aš tikrai išreikščiu tikėjimą savo komandą. Ir pasikartosiu, nieko mes dar nepralaimėjom, mes toliau ginsim titulą ir tikėsim. Treneri Markusas Fosteris po šitų rungtynių nemažai atsakomybės ant savęs prisėmė, kalbėdamas, pritartumėt jam, kad kažkiek daugiau iš jo reikėjo? Mes esam komanda, mes kartu laimim, kartu pralaimėm, Markusas Šaunuolis, kad prisėmė atsakomybę, prisėmė ir aš atsakomybę ir turbūt kiekvieną interviu paimtumėt iš kiekvieno žaidėjo šiandien, jis tą patį padarytų. Sakau, laimim kartu, pralaimim kartu ir turi tai išlikti ir sekančios rungtynėse. Tos treneri nepasiteisinusios rizikos, kur minėjot, ar dabar yra prasminga kažką keisti gynyboje, galvojant apie kitos rungtynės? Tikrai taip, tikrai taip. Mes reaguojam po kiekvienų rungtynių, tą privalom daryti. Tikrai daug labai mes nepakeisim. Ypač kai serija gilėja, tų rungtynių daugėja, dar ir dar labiau mes vieni kitus pažįstam. Sakau, ryškėja, kuo tolimesnės rungtynės, tuo ryškėja charakteriai. Ir tuo mažėja galbūt tų pataisimų, bet tie pataisimai tikrai bus. Aš nebejoju, kad ir Žalgirio komandoje tas bus ir mūsų komandoje. Tai mūsų darbas, tą turim reaguoti ir komandą pastatyti į komfortabilesnę padėtį.